Antrajame rinkimų ture dėl Alytaus rajono mero posto varžėsi dabartinis meras Algirdas Vrubliauskas ir savivaldybės tarybos narė Rasa Vitkauskienė. Suskaičiavus galutinius rezultatus paaiškėjo, jog Alytaus rajono savivaldybės vadovo postą gyventojai patikėjo Rasai Vitkauskienei. Už ją balsavo beveik 57% rinkėjų, už Algirdą Vrubliauską netoli 42% rinkėjų. Dar nesuskaičiavus visų balsų Rasos Vitkauskienės rinkiminėme štabe nuotaika buvo pakilė. Nauja rajono merė išrinkta politikė sako savo pergalę tikėjusi nuo pat pradžių. Savo pergalę iš tikrųjų tai pradėjau tikėti labai anksti, nes kaip ir sakau, jeigu netikėsi pergalę, tai ko eiti į rinkimus. Tai iš tikrųjų patikėjau pergalę pakankamai nuo pat pradžių. Šioje tokioje rinkiminėje kovoje kas jums asmeniškai buvo sunkiausia? Na, sunkiausia tikriausiai buvo daug laiko skirti rinkimams, o mažai laiko skirti šeimai. Tai dėl to labai didžiuojuosi ir dėkoju savo vyrui ir mamai ir visai šeimai, kad jie mane išleido ir manim pasitikėjo. Ir jie atlaikė visus tuos šeimos rūpesčius. Buvo, aišku, papilta šiek tiek to tokio purvo ant mano šeimos. Irgi buvo skaudu, bet džiaugiuosi ir didžiuojuosi rinkėjais ir dėkoju jiems už tai, kad jie patikėjo manimi. Dirbote Alytaus rajono taryboje, ar ne? Tiesiog kaip nusprendėte, jog norite siekti Alytaus rajono merės posto? Dirbau taryboje opozicijoje 8 metus ir, na, iš tikrųjų iš arti mačiau, kad laikas rajonui pokyčiams ir apsitarėm iš tikrųjų su komanda, nes jau kaip žinot, pirmus 2 rinkimus ėjo Aurimas Truncė, apsitarėm su komanda, kad na, atėjo laikas šiuos rinkimus eiti man. Taip ir nusprendėm. Kaip galvojate, kokių pokyčių tikėdamiesi Alytaus rajono gyventojai balsavo būtent už jus? Pirmiausia, tai tikriausiai gyventojai tiesiog norėjo, kaip daug labai pasakė rinkėjų, tiesiog pavargome gal nuo to paties veido, nuo tų pačių politikų, norisi naujovių, norisi naujų veidų politikoje. Ir iš tikrųjų žmonės matė, kad aš einu atvira širdimi, nemeluoju, nežadu žmonėm. Ir jiem tas matyt, na, rinkėjų tas patiko ir jis patikėjo manimi. Kaip galvojate, kaip pavyks ir ar pavyks pateisinti rinkėjų lūkesčius? Viską darysiu, kad pateisinčiau. Viską. Tikiu, kad pavyks. Su komanda, su bendražygiais, tikiu, kad mes pateisinsim rinkėjų lūkesčius. 2 mėnesius ėjau pas gyventojus, šypsojausi. Nu, šiandien net sunku šypsotis, matyti tiek emocijų yra, iš tikrųjų labai daug, tai, bet viskas bus gerai, šeima palaiko, susidėliosim viską šeimoje ir manau, kad dirbsiu puikiai Alytaus rajonu. Manimi patikėjo komanda ir komanda net ir po pirmo turo, kai dažniausiai įsisklaido komanda, nes žinot, vieni patenka į tarybą, kiti nepatenka, jie susijėmė ir mes dirbom petys petin, ranka rankon, visą laiką kartu. Tai man tai yra pats didžiausias, nežinau, nuoširdžiausia jiems padėka ir pats didžiausias atradimas, kaip galima suburti komandą. Na, jūsų visų laukia dideli darbai, kaip galvojate, na, kas bus sunkiausia ir su kokiais iššūkiais teks susidurti? Negalvoju šiandien. Negalvoju dar. Merus antrajame ture iš viso rinko 34 iš 60 savivaldybių gyventojai.